Na, o šis siužetas bus apie lygą, kurią gan dažnai minime. Podagra. Kas su ja nesusidūrė, gali šį pavadinimą prisiminti nebent iš Balzako romanų, nes šis rašytojas savo herojus dažnai apdovanodavo šią bėdą. Tačiau pasirodo, kad podagra labai ryškiai reiškiasi ir mūsų laikais. Tiesiog šią ligą sunku diagnozuoti laiku. Todėl, pažiūrėję šį siužetą, sužinosite, ką svarbiausia reikia žinoti apie podagrą, kokie jos simptomai ir kur reikia kreiptis, jei pasijutote blogai. Jokių rimtų bėdų, traumų ar sužalojimų. Tiesiog vieną dieną ima ir pradeda skaudėti kelio sąnarį ar kojos pirštą. Dažnas į tai numoja ranką, susimušiau, tikriausiai kur pagalvoja. Net neįtardamas, kad taip reiškiasi podagros simptomai. Pati ligagi gali jau sėdėti jūsų organizme 10 ar daugiau metų. Kokia liga yra podagra ir kaip ji žaloja? Podagra yra visų pirma medžiagų apykaitos liga. Sutrikusios medžiagų apykaitos liga, kurios metu šlapimo rūgštis iškrenta kristalų pavidalų į sąnario ertmę ir atsideda įvairiuose vidaus organuose. Ir kadangi tie kristalai nutupia ten, kur jiems nereikia, tai dėl to prasideda ilgainiui tų organų veiklos sutrikimai. Kristalai skamba labai gražiai, bet štai kaip jie dar vadinami tofusais atrodo mūsų sąnariuose. Tarsi mažos adatėlės, kontaktuodami su audiniais, jie sukelia didelį skausmą. Kadangi podagra gali pažeisti ir inkstus, ir vidaus organus, tai ir tie klinikiniai simptomai gali būti labai įvairūs. Dažniausiai, pirmučiausiai liga prasideda nuo vieno sąnario uždegimo. Tai yra pirmasis podagros simptomas. Dėl to, kad šlapimo rūgšties kristalai patenka į sąnario ertmę, tai sukelia labai labai stiprų sąnario uždegimą. Sąnarys staiga sutinsta, tampa labai labai skausmingas, parausta, pakyla žmogui temperatūra ir visi tie simptomai yra taip stipriai išreikšti, kad pacientui atrodo, kad ten tiesiog dega gaisras tame sąnaryje, kad ten tiesiog kažkas tai labai baisaus. Tie simptomai keletą dienų išlieka tokie intensyvūs, vėliau jie po truputį gali rimti ir ilgainiui, sakykime, per 70 dienų jie visai praeina. Ir tokie priepuoliai gali kartotis. Ir kada jie kartojasi daug kartų, keletą metų iš eilės, tai vėliau tie šlapimo rūgšties kristalai jau nebepasišalina iš sąnario, o vis susikaupia tam tikras jų kiekis, vis lieka ir tada jau prasideda lėtinis sąnarių susirgimas, lėtinis sąnarių skausmas, judrumo apribojimas, sąstingis ir tam tikras funkcijos toks jau praradimas. Štai kaip atrodo podagros sužaloti sąnariai, bet dar blogiau, kai šlapimo rūgšties kristalai nusėda širdies kraujagyslėse ir inkstuose, sukeldami akmenligę, išeminę širdies ligą ar net miokardo infarktą. Tad ką daryti, kaip atpažinti podagrą kuo anksčiau ir kokie kiti susirgimai ją lydi? Podagra yra visų pirma metabolinė medžiagų apykaitos sutrikimo liga. Ir medžiagų apykaitos sutrikimo ligos yra ir cukrinis diabetas, ir nutukimas, ir dažnai tai siejasi su aukšto kraujospūdžio liga, ir su išemine širdies kraujagyslių liga. Ir todėl visų šitų ligų, kurios įeina į tą sutrikusios medžiagų apykaitos ligos sąvoką, būtina visas šitas ligas ir visas šitas būklės įvertinti. Ir gali pacientui šiuo metu nebūti ūmios podagros. Galbūt tie priepuoliai buvę prieš metus, galbūt jie buvę ten prieš kelis metus, bet jeigu tas pacientas turi aukštą kraujospūdį, aukštą išeminę širdies ligą, tai kartais šlapimo rūgšties kiekio tyrimas kraujyje gali nustatyti didelius jos kiekius, kas gali irgi turėti įtakos ir kraujospūdžio reguliavimui, ir išeminės širdies ligos gydymui, ir pagaliau rizikai susirgti miokardo infarktu ar kita kažkokia tai ume širdies patologija. Taip kad išsiaiškinimas tos podagros buvimo praeityje ir vertinimas šlapimo rūgšties koncentracijos kraujyje gali turėti reikšmė ne tik gydymui, bet ir prognozijai tų sekančių kažkokiu tai sutrikimu ne vien sąnarių, bet ir
kardiovaskulinės širdies kraujagyslių ir inkstų ligų. Nesudėtingas šlapimo rūgšties koncentracijos kraujyje tyrimas. Štai kas leidžia išsiaiškinti, ar esate paliesti podagros, kuriai mažiausiai atsparūs vyrai, ypatingai mėgstantys riebų maistą, nevengiantys alkoholio. Tik tinkamai gydoma podagra yra suvaldoma, leidžia išvengti komplikacijų ir gyventi visą vertį gyvenimą. Todėl apie šią ligą reikia žinoti daugiau. Išsamią informaciją apie podagrą rasite internetinėme puslapyje www.pasveik.lt. O į jums labiausiai rūpimus klausimus atsakys gydytojas. Daugiau apie podagrą išgirsite ir kitoje mūsų laidoje.